Paskutinė diena Hikaduva Trans by Cinnamon viešbutį. Dabar trumpai parodysiu dar šiek tiek ir paskui bus viso gyvenimo video apie šitą viešbutį. Čia mūsų. Taip atrodo viešbutukas su barais, baseinu. Viešbutis pats gan senai pastatytas. Nukentėjęs per tsunamį, bet atstatytas. Viskas gerai, netoli yra cunamio muziejus, galima nuvažiuoti pasižiūrėti. Prie pats geriausias pliažas šitoj visoje Hikaduvoj. Čia renkasi visų kitų viešbučių ir miesto svečiai į šitą paplūdimį. Pastoviai prekiauja moterys. O tas senukas daro masažus, labai geras rankytes turi. Atmasažuoja paplūdimį viską. Bangos geras. Vėžliai plaukioja, burundukai, paukščiai ir visa kita. Vietos daug, gultojai laisvi beveik visada. Nereikia lėkti iš pačio ryto. Atneša pagalvėlės, užtiesia rankšluosčius. Aptarnavimas superinis. Apsauga pastoviai stovi prie kiekvieno įėjimo. Gali žaisti tinklinį, programos vyksta įdomios. Gerai čia pailsėt. Visą laiką vienoda temperatūra, 30 laipsnių. Ar diena, ar naktis. Šilta, smagu, nors ir lyja. Turime pusryčiams. O, tokių dalykėlių visų. Blynelės kepa. Oi, šitie skanus blyneliai. Sultytės. Pyragėliai, bulkutės. Vaisių. Įvairiausių pjaustojų. Gėrimai. Uogos neaišku. O, toksai buvo vandeninis obuolys. Labai įdomus skonis. Čia kaip visą laiką. Daržovės salotos ir visokie kitokie dalykėliai. Vienas iš įdomesnių tai toksai kiaušinis viduje keptas, ką nori susidedi į vidų ir valgai. Papusryčiavom, einam pažiūrėsim, kur tie vėžliai plaukioja. Žmonės renkasi, maitintojai irgi. Einu ieškoti vėžlių. Bėgiojau šiandien, tai šunų pirkom maistelio vėžliukam. Irgi einam pamaitinti. Didžiuliai vėžliai. Tai čia kol sumaitinsim dabar, tai o lia. O Rugilė savo maitina. Vėžlius ir vargo nemato. Oi, čia 1, 2. O čia tai jau didžiulis atplaukas. Tas jau geras. Tokio dydžio. Vėžleliai. Dar šalia pat. Eik tu savo. Ai, kaip gražu. Nevalgo. Bet kiek va, 1, 2. Vėžliais valgais. Jūra va. Viešbutis už nugaros. Oi, gerai. Vieną dieną maitinam overiukus, vėžlius. Oi, fainas viešbutis. Hikaduva Trans by Cinnamon. Žaidimas. Pavalgo čia iš mūsų rankų ir žaidžia be sustojimo. Tokie gyventojai pas mus. Va taip. Ir gyvenam šitam viešbutį. Pavalgiai, pasitrynė žolelę. Varnos vienos iš aktyvių čia gyventojų. Muštynės varnų matėm, kaip varnos laiko vieną varną ir
kitos muša. Išėjom pasivaikščiot. Jau čia, kur toliau nuo turistinių vietų. Aišku, dar čia kavinių iškabų yra, bet jau beveik nieks nedirba. Einam pažiūrėti krokodilus. Kažkas tokio panašaus. Va čia reikėtų eiti, čia. Čia reikia eiti, čia. Čia, va, tai einam. Va, tokiais kampeliais. Turėtumėm sutikti krokodilų fermą. Galbūt. Nežinau. Pamatysime. Ėjom prie skraidančių lapių. Nu, tokiais takeliais ėjom, kol priėjom. Gaila neskraido. Nepamatysim. Bet vaizdai čia įdomus. Neturistinių gyvenimų. Tokie takeliai. Tokie nameliai. Įdomus. Varanai plaukioja. Hikaduva. O taip va. Čia Hikaduva autobusų stotis. Prie pat, aišku, ir geležinkelio stotis yra. Važiuoja va traukiniai. Mačiau, pilnas stotis laukia. Pavalgyti mūsų pamėgtą Pizza Hut. Atrodo, kaip ir viskas ok, bet ten yra čia. O čia kažkur prie statybų, po statybom, bet tai čia į patį geriausią vietą iš vis, kiek čia yra tam rajone. Visur kitur dar blogiau. Radom pizzeriją. Pasirodo, yra čia pizzerija, viską normali, viena pizzerija iš visų. Tai va, užsisakėm mes tokias, atnešė indeliuose, kaip įdomiai. Ir čia sakė, bus spicy, pagaliau spicy, nu žiūrėsim, ar tikrai spicy. Sako, gerk, neužsigerdamas. Nu gerai, bandysiu. Naudoju kirpyklą vietinę. Apsikirpt reikia irgi. Sugrįžom, radom jau 4. ar 5. kūrinį, beždžionėlė šiandien pas mus laukia, nu gražu. Vakaras paskutinis, tarim pavalgyti vakarienės dar kartą. Rytoj jau kitam viešbutį prie oro uosto būsim, suregistruoja čia mus. Einam visą laiką, pradedam nuo sriubytės, šiandien tom jam sriubytė. Ko čia dar mes turim, tai turim visą laiką desertukų, vaisių, papajos, ananasai, žvaigždės vaisius. Mėgstu labai želė, visokie, torčiukai, pyragiukai, pudingėliai, aišku, ledų skyrius, neblogai. Čia valgyklėlė, tokia nemaža. Užsisakai salotų, šefas sumaišo visokiausių. Šotukų gali padaryti. Paimsim porą šotukų. Burokėlių šotuką. Dar aš mėgstu cinamono aliejaus užsipiltą ant salotų arba čili. Čia šiaip visokių įdomių skanių gėrybių. Šiandien skani šoninį apjausto taip gražiai. Skaniai bus. O čia visokių aštrių dalykėlių. Kepta žuvis. Ir jūros gėrybės. Tai va, šiandien tikrai būsim sotus. O čia visą chebrą sėdim. Mūsų stalas sveikinasi su mumis visą laiką. Nes jau mūsų čia pažįsta gerai. Paruošė stalą.
Nu ką, skanaus. Nu ką, suvalgiau aštrią sriubytę. Biškį padėkit burną, bet nieko. Kaip sakiau, sumaišys čiliuko. Jo, visą laiką mėgstu, kad čiliuko įpjaustytų. Salotėlės. O taip va. Turi gražias kepurės. Salotas paruošė. Sudeda į lėkštę. Gražiai. Dabar belieka tik mėsytės dasidėt ir bus super. Filipinietiškos jautienos pabandykim. Ką yra? Šauninytės. Tauro gabaliukai. Vakarienė. Gal dar krevečių reikia įsidėti. Pasipildau dar 8 gabaliuką. Vieną kitą. O, 8. Kiauliena, jautiena ir salotytės. Morkus sultytės kaip ir kiekvieną vakarą. Nu ką, reikia kažkokio desertuko prie sultyčių. Pradedam nuo želė. Paimkim gabalėlį pudingo. Kokosų pudingėlio. Pagaujam, kas čia tokio skanaus bus. Nu ką, ir vaisiukai dar. Va, atostogų pabaiga. Greit namo.